сейчас Брангей. Хорошие с разговорами. Dabar trumpinsiu kalbas. Dėl to, что то, что я вам объясняю, не написано. Tai, ką aš jums dabar aiškinu, pasakoju, nėra niekur aprašyta. Tokių žurnalų čia nėra. Nes tokių žurnalų tiesiog nėra. O man yra duchovinė žinia ir jie mėgė radas. Aš turiu dvasinės žinias ir džiaugiuosi galėdamas jomis ir pats naudotis ir su jumis pasidalinti. Самой такой острой темы позвоночник. Pogero aštriausia tema visiems yra stuburas. Позвоночник. И эта тема, она испокон веков, она решается. Šitą klausimą, sakykime, šitą stuburo temą stengiamasi amžiais bėgyje jų spręsti ir kažką padaryti. На высоко развитую технику. Ir nepaisant aukštai išvystytos medicininės technikos, problema tebelieka neišspręsta. Milijonai yra išleidžiami, kuriant naują techniką ar ruošiant studentus medicinos fakultetuose, ligoninėse, sanatorijose, kurortuose. Nesuskaičiuojamas kiekis metodų yra. Žinoma, kaip išvaduoti žmogų nuo nugaros skausmų. Bet neišsigydos. Ypač skoliozės. Nėra jokių mediciniškai ar klinikinių įrodymų. Kad būtų galima pasakyti, bet tokiu būdu išspręsti tai, kad bus viskas tvarkoje nėra. O čia, šitoje vietoje, Ambertone. Kas šitą viešbutį ypatybėjo? Toks pat viešbutis kaip visi. O ypatybė? Mes ypatybė šiom viešbutį. Jūs. Nes jūs atėjote čia su viltimi, kad Dievo pagalba jums bus padėta. Noriu pasakyti, bet Dievo nėra gyvybės ir gyvenimo. O jeigu nėra gyvenimo gyvybės, tai nėra išgyjimo. Mes visi nuo Dievo priklausome. Kaip mes nesisuktume, pirmyn atgal, Dievas yra visur. Todėl tiesiog sutikite su to ir sakykite, ačiū Dievo, kad šiandien atsibūdau. Ačiū Dievo, kad turiu šeimą, turiu giminaičius, kad turiu stovą galvos, virško galvos. Ačiū Dievo, kad apsirengęs atsuktus, kad galiu atsigerti kavos. Tiesa, šiandien kavos aš dar negėriu. Nebuvo pardavėjęs. Gal kas turi kavą? Tiesiog jūs labai tokie susirūpinę sėdėt, bandau jūs pralinksminti. Šiandien sekmadienis, džiaugtis tą dieną. Ačiū Dievo, šiandien sekmadienis. Išsimegoja, tada visą dieną prieš jūs pažiūrėkit, koks oras geras, gamta graži. Gyvenate? Ožiai prašau. Labai gerai. Matys, tu dalį fraujas. Jums galima tik ir pavydėti, aš jums pavydžiu, jūs turite gražią gamtą. Pas jūs taip gražu Klaipėdoje, tai yra ypatingas miestas. Tiek to, prieikim tada, grįžkim prie stuburo. Parodysiu vaizdžiai. Ai, tas komčias jėgūt. Liūti labai, kad jūs esate Latvijas. Все эти картинки, объяснения на латышском, потому что наш литовский файл не скрывается. Тикай! Тикай для вас! Я иду в конце дигитала образец. Вот так трибуна. Ты галерея? Больше не иди. Я пришита визита по СМУС, отновлена с того техника и присутствует файлус. И речь, этот компьютер специалист, все стоит и скажет сам, как латвишка отсидаро, латвишка не отсидаро. Jūs dėjojat Lietuvą? Ne, Ventspils. Oi, jūs čia pampajūt? Jūs čia specialis lepėjimas? Ja. A, tai čia? Tapėt. O
Латвии нашу ученики. Опоздали, в апреле было, да, знаем. Не-не-не. Не успели. Наши ученики. Видели тебя, сегодня в суде. А, я вас не приму. Хотели с вами познакомиться, я работаю. Потому что мы же не зря обучаем. Kodėl aš dabar čia taip pajokavau, kad tuos gyduolius per 30 metus mes ruošiame irgi gyduolius jūsų, žemiečius. Ir tą patį, ką aš darau ir mano žmona daro ir mūsų viduoliai. Mes pradeda Vaiva, jį buvo pirmoji ir jau turim virš 20. Vienas iš viduolių buvo televizijoje. Pasižiūrėti, ten yra. Man studijos Lietuvoje. Ai, Latvija. Debata, Vilnius. Vilnius, o ne televizijoje. Вилнис, я. Он все тоже может, как и... Это его ученик. Все сусеты со стубуру. Visi žmogaus organai. Kraukiai apzor. Trumpa apžvalga. Pirmąjį nedėlį bėrėminės. Pirmos neštumose savaitės matote aiškiai išreikštą stuburą. Panašiau iš jo nėra. Iš pradžių dar nėra nei širdies. Nei organų pišivarenė. Nei počkė. Virškinimo organų. Nei inkstų, nei rėkyčių, ausyčių. Visą tai atsiranda palaipsniui. И вот когда ребенок уже готов, созрел, Kodėl? Todėl, kad nykščių praeina tam tikras žmogaus meridianas. Žinote, kad žmogaus kūnas turi meridianus. Tai vat energetinis kanalas praeina. Ir tam, kad save nuramintų, jisai žindžia nykštį. Raminantis meridianas. Nuo ko ramina? Ramina nuo rūpesčių. Потому что зародыши, они очень-очень чувствительны. Эмбрионы очень ютрус. Они воспринимают все то, что мать. Они все принимают и дарим, как мама. Ее мысли, ее страхи, ее баймы, ее джоксма. Значит, если будущая мать приносит ребенку, ребенка, вот бабушка приходит, которая мне говорит. Kūdikis minta motinos krauju ir su jo gauna, su jo perima ir visas emocijas. Todėl vaikelis jau prieš ateidamas į šią žemę, į šį pasaulį, jis pirmas įtampas įgauna dar motinos iščiose. Ir gimę kūdikiai būna labai sitemta. Matome, o moteris su dviem sūnumis, berniukais. Berniukai buvo skirtingai išsivystę. Galima netgi sakyti visiškai priešingi charakteriai. Vienas labai sitemtas. Nugaros raumenys tvirti. Nenori nieko įskaudinti. Jo ir judesiai buvo reisena, lyg jis būtų metinis. Mama sakė, kad jis nuo gimimo toks. Jau nuo gimimo. Iš kur taip pat ateina? Patok. Energijos trautas, kurį mama pati sukuria, tai yra baimės ir nerimas, tai iššūkia ir vaikelėje susikaustimą įtampą.
его теле. Значит, вам понятно? И поэтому если дети до 5 до 6 лет еще дальше делаться за палец. Потому что в семье напряжение, внимание на лицо. Лицо, оно асимметричное. Если человека разрезать пополам, jeigu mintimis žmogų padalinti į dvi pusės, viena pusė netitiks identiškai kitos pusės. Apčiuopdami patys savo šonkaulius galite pastebėti, kad jie yra skirtingai išlinkę ir skirtingai truputį kitokios formos. Jeigu dėsite rankas ant savo klubikaulio, pastebėsite irgi, kad jis viena pusė skiriasi nuo kitos. Kaip ir čia matome, antrą kaimyną paraleliai ir pas kiekvieną žmogų apatinis žandikaulis yra ne vietoje, labiau arba į vieną arba į kitą pusę. Ir taip kaip jūs kramtote maistą, jūs tai darote labiau vieną pusę. Taip ir žinote, kur yra labiau sukausti, tai įtempta pusė, tą pusę jūs labiau ir kramtote. Jūs nekramtote to lygiai vieno. Turbūt jau esate stebėję ir patys, kai vairuojate mašiną, kad vieną pusę galva lengviau pasukti, o į kitą reikia daugiau pastangų, kartais net ir visų kūnų. Ar yra taip? Ir dabar, kai sėdite, jūs sėdite vieno pusės sėdmenų labiau ant kėdės, o kitą mažiau. Ir kai žmogus eina, jis iš tiesų vieną koją stipriau primena, nei kitą. Pasižiūrėkite į pakalnes ir matysite, jos yra skirtingai nudėvėtos. Todėl, kad viena koja stipriau minate, kita lengviau. Matote akivaizdžiai, ar matosi šiek tiek nelabai? Visai štamsingai negaliu. Smošim, jis vidna nas matka. Na krechcijai. Это мега короче, это длиннее. Или главное, наверное. Матате, че то есть скрытума с плечечки, если не мать. Здесь уже после воровки. О, здесь не я пустил по. Вот, герюрно. Vat matote, odos klostelės vienoj nuotraukoje prieš ištiesinimą, kokia padėtis ir po ištiesinimo. Kodėl rodome ant vaiko? Pats dėkingiausias laikas vaikui, žmogui iš tiesų yra išsitiesinti dvasiškai vaikystėje. Dar net būnant motinos iščiose. Mes tiesiname embrionus, reiškia, yra ištiesinami vaikeliai dar motinos iščiose. Tam, kad jie ateitų į šį pasaulį, jau tiesus. O šiaip, aišku, kad vaikišų amžiuje yra geriau, nes žmogus dar auga. Medikai žino, kad juos netitikimus ir mano, kad su laiku tai praeis. Niekas su laiku nepraeina tokio atveju, o priešingai dar labiau krypsta, viena pusė labiau tvirtėjo ir susikausto. Čia matote ypatingą atvejį, jis ne vienintelis toks, bet daug milijonų tokių yra ypatingų žmonių. Kai jis dirbo įmonėje, žodžiu, jo darbinėje veikloje, įmonėje atsirado stiprių tokių įtampų ir daug streso. Laikas buvo labai sudėtingas, labai įtemptas. O jis toks plono odis, per kalbinę žodžią, kuris nagai, jis viską reaguodavo labai jautriai. Ir jo psichika nuo to labai kentėjo. Ir kentėjo tiek, kad pas jį atsirado nervinių pagrindų. Nesperka
Greitai. Keletas stuburo išvaržų. Nu, tam razmų terapiją jis provavo. Jis pabandė įvairias terapijas, po to sutiko operuotis. Pošto operacija. O po operacijos, kuri gydytojų nuomonė buvo atlikta sėkmingai, jam tai buvo katastrofa, nes jis tapo neįgaliu tos operacijos. Paslankumas, judrumo nebeliko ir o kas liko pastovus skausmai. Jis iš vis galėjo išgyventi tik tai morfinus turinčių skausminančių preparatų pagalba. Atkreipkite dėmesį, šiuo atveju mes žiūrime į stuburą, mes žiūrime į mentes, į menčių padėtį. O mentes pas kiekvieną žmogų yra nevienodos padėties. Kodėl? Todėl, kad jeigu, kaip aš jau sakiau, dvasinės įtampos visos ir sielos išgyvenimai, jie veikia žmogaus jungiamą į audinį, tas vadinamas fascijos, žinot, kas yra fascijos, jungiamas į audinys. Taip, plionačka, na, stengiavaisi, na, praeitimu, plaučiausiai. Nu, įtampos jį traukiasi ir kreipia ir raumenų kūkės ir visą organizmą. Taigi, padėtis prieš ištiesinimą ir po. Božesnį paradą visas dėviška tvarka apstatyta. Ir tai vyksta per sekundę, sekundės bėgyje. Žmogus pajaučia, jis pajautė palengvėjimą, dingo skausmai ir atsirado judrumas. Taip jis gyvena ir po šiai dienai laimingas ir dėkingas Dievas už atliktą stebuklą. Dvasinis ištiesinimas visiems vienodas. Nesvarbu, ar žmonės kenčia nugaros skausmus, ar turi širdies negalavimų, kai kurie sako, man kaip ir lyg ir viskas tvarkoje, bet va tiek, kiek save prisimenu, tai tiek man skauda galva. Ir niekas negali pasakyti, nuo ko ir kodėl. Vaistai nepadeda, tai ir gyvenu su galvos skausmais. O po dvasinio ištiesinimo 3-4 minutės dar dedame rankas ant galvos ir skausmų nebelieka. Koks stebuklas? Asobinis. Viena ypatybė. 10, 11, 12 metų paaugliams pradeda lyg ir pats savaime krypti stuburas. Pas daugelį susiformuoja kuprelė. Asobina paražami dievičkai. Ypatingai tai liečia mergaitės. Jeigu to dievuška prišla, mes vėdėti gulė. Bet mergaitė 15 metų paauglėti, o pas mus jį turėjo nešioti korsetą. Panastavlėnių vračiai. Gydytojų nurodymų. O korsetas dar nėra niekam padės ir nėra nieko išgydęs. A, vat mai jį pamagrėjai. O mes jį padėjome. Maitė, vračiai dar nepradėjo. Ko gydytojai net nepažiūrėjo ir nematavo, kad jos dubuo yra netaisyklingai padėti. Jį kiekvieną kartą ateinam būdavo apžiūrimo nugarą. A, nesabražai, štai pozmošė krivica, dar vėdė mūsų. Jie net gal nepagalvojo, nesuvokė, kad stuburas krypsta nuo raumenų įtampos. Stuburas pat savo, jis negali sukurti jokios įtampos ir iškrypimo. O visą tą įtampą sukelia mintys. Jeigu mintys sukelia įtampą, tai kur tai? Įtampą galima pamatyti žmogaus akise. Ne nugaroj, nes stuburė, žmogaus akise. Todėl, kai mes žmonės gydome, mes gydome jų akis, jų žvilgsnius. Tai yra ypatinga. Ar galite paskaityti, kas jūsų akise prisikaupia? Što vas padarėte, be? Glasaslaugą. Kas labiausiai kenčia, tai akis. Ar esi vas sėrsim, neparėtų? Net jeigu pas jūs, pavyzdžiui, su širdim kažkas ne taip, netvarka yra ne širdyje, netvarka yra jūsų žvilgsnės, jūsų akise. Tam problema? Problema yra ir požiūriuose. Parėtų? Ar aišku?
Поэтому мы занимаемся исцелением для всех. Tai vat, šitą reikėtų žinoti. Ir toliau dar pavyzdžių, vat, kaip matot nuotraukose. Fotografijos, snimkė. Nufilmuotos medžiagos. Pasakojimą baigiau. Rodžiau nuotraukų pagalbą, o dabar demonstruosiu.